pražanga. Prienų komandos polėjų ir Žalgiris turi dar vieną šansą šios atakos metu. O kas tik tris taškalius. Pelnio Žalgiris ir trys virsta penkiais. Puikiai kabina kamuolį. Tuoju metu yra šiek tiek kritę. Vienu metu na, jis buvo tiesiog. Lietuvos krepšinio lygoje balandyje bus labai labai įdomu. Daug mačų suintensyvėjęs tvarkaraštis prieš sezono pabaigą. Oi, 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 Kevariusas Heisas. Gražiausias šio vakaro rungtynių momentas jį sukūrė būtent ketvirtajame kelinėje Kevariusas Heisas. Labai aukštai atšokęs kamuolys galiausiai atiteko Reggie Lynch'ui, o kartu su juo ir visai Utenos komandai. Reggie Lynch'as! Kas vyksta? Jau ir Martynas Echodas negali patikėti. 54 taškai per 17 minučių ir vis 17. Ilonas. Justas Furmanavičius. Veržiasi į dešinę pusę Furmanavičius ir įspūdingas dėjimas iš viršaus. Vienas prieš vieną sužaidė Furmanavičius. Tiek geriau pastarai, o čia ir gražiausias epizodas šiuose rungtynėse. Na, įspūdingas dėjimas Furmanavičius. Du prarasti kamuoliai paeiliui ir ryto polime. Du prieš du. Linčo. Vienas iš griežčiausių sezono dėjimų. Linčo teismą. Jūsų ekranuose. Wow!